Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Czesław Jurszenas, socjaldemokrata, były długoletnie przewodniczący Sejmu, były poseł prawie wszystkich kadencji na Sejm, ty? Tak, tak jest. Tylko obecnie nie jest poseł na Sejm? Nie. Nie. Dość. Dość. Nie nudno bez tej dużej polityki, bez wielkiej polityki. I tak jest. Wielka polityka i nie mogę od niej odejść. Ale mam wiele spraw i tak. Kazis Bobialis mirė. Nusipelnęs Lietuvos politikas. Taip, jis yra dvigubai nusipelnęs. Jis yra nusipelnęs kaip Amerikos veikėjas, kaip mūsų išeivijos Jungtinėse Amerikos valstijose ir organizatorius, ir tas žmogus, kuris kartu su kitais ypač aktyviai palaikė Lietuvos laisvės bylą. Tai jis vadovavo kelioms organizacijoms, bet paskutinė svarbiausia Vlikas, vyriausias Lietuvos išlaisvinimo komitetas. Tai būtent šito komiteto iniciatyva ir į Europą buvo kreiptasi ir Europos parlamentas, jeigu neklysto, 83 metais priėmė toj organizacijai pirmą prolietuvišką rezoliuciją. Tai čia jo buvo didelis darbas, jis dalyvavo visuose įvairiuose europiniuose forumuose ir tą darbą, žinoma, pratėsi, kai atgimė Lietuva, jis į Seimą buvo išrinktas 92 metais ir atrodo dirbo iki 86 metų, tai yra beveik 4 kadencijas, paskutinės jis nebaigė. Ir jis aktyviai reiškėsi tiek pačiam Seime, tiek krikščionių demokratų sąjūdyje ir tarptautiniuose, tarpparlamentiniuose ryšiuose, kadangi jis pirmą jau taip dalyvavo, kaip anksčiau išeivijos veikėjas, jis turėjo daug pažįstamų ir Amerikoje, ir Europoje, mokėjo kelias užsienio kalbas ir vadinasi, jis buvo geriausias mūsų atstovas. Ir daug įnešė į mūsų politiką, taip, nepriklausomos Lietuvos. Taip, tikrai jis buvo aktyvus, nu, svarbiausios pareigos, ko gero, buvo užsienio reikalų komiteto pirmininkas, kaip tik tuo metu, kai aš turėjau garbės vadovauti Lietuvos Respublikos. Kazis Bobialis bus palaidotas Lietuvoje gal? Tiek, kiek žinau, ne. Šeima nutarė, kad bus atitinkamos iškilmės Floridoje, o po to Čikagoje, ten lietuvybės centras ir kapinės yra garsios. Važiuos atstovai turbūt mūsų Seimo. Aš manau, bet bent vakar vakare aš tokių sprendimų nežinojau, bet pagal mane tikrai reikėtų kam nors važiuoti, o ne tik tai ambasados atstovams. O jūs gal ketinat važiuoti? Aš jau esu šalia. Gerai, keičiam temą. Konservatorius Kęstutis Masiulis pasiūlė baudžiamojo kodekso pataisą, kurie anot jo turėtų sutramdyti rytų Lietuvos valdininkus, kurie neva administracinėmis priemonėmis bando paveikti tėvus, kad jie savo atžalas leistų į lenkiškas mokyklas. Ar socialdemokratai palaikys tokį pasiūlymą keisti baudžiamą? Žinoma, jeigu yra imamasi administracinių priemonių ir visokių kitokių spaudimo priemonių, kurių šitame krašte, mano žiniom, pakanka, tai, nu, tai yra negerai. Tai socialdemokratai apie tai kalba. Aš turiu visada įžangą padaryti, o po to jau pasakyti konkluziją. Negali tiesiai į klausimą man atsakyti. Negali tiesiai atsakyti, kadangi aš nesu frakcijos narys, jį ne aš sprendžiu. Bet manau, kad tai nevykęs pasiūlymas. Kodėl jūs matot, kad tai nevykęs pasiūlymas? Jėga prieš jėgą, tai bus dar vėl nauja jėga ir bus vėl atitinkamos nuotaikos ir tie, kurie mūsų manimų elgėsi, na, ne visai teisingai ir ne valstybiškai, tai jie dar labiau stengsis. Tai ir konsoliduos ir padės konsoliduoti. Tai, va, tas pasiūlymas tai padės konsoliduoti Lenkų rinkimų akcijos elektoratą? Pasiūlymas pats tai dar nieko nereiškia, bet jeigu, sakysim, būtų priimta, tai... Bet tikitės, kad nebus priimtas. Manau, kad bent ne. Manot, kad valdančioje dauguma nepalaikys. Ne tik todėl, kad čia iš opozicijos yra pasiūlymas. Ne apie tai kalba. Kalba apie principą, kad ne tom priemonėm reikia veikti. Reikia daugiau dialogo, aiškinimosi, o jeigu iš kur nors iš tikro mūsų supratimų yra negerai daroma, tai yra atitinkamos gausios teisinės priemonės, kuriomis galima veikti bet kurią savivaldybę. Ar tas, net tas pasiūlymas dabar kažkaip gali paveikti mūsų santykius su Lenkija, kaip manat? No, jeigu kalbėsim apie Lenkų nacionalistus, tai jiems čia irgi saldainiukas. Ir kaip tai paveiks?
Jau, jums taip iš išorės, kaip atrodo dar mūsų? Ne, iš išorės man atrodo, kad čia šitas dalykas išpučiamas ir aš į tai ypatingai nekreipčiau dėmesio, nes įvairių, sakykime taip, radikalių siūlymų yra iš visų pusių. Ką turit omeny? Pasitaiko visko. Gerai. Va, prieš mane guli vienas laikraštys. Lietuvos rytas šiandieninis. Taip, ja. Ypač pirmas titulinis. Taip. Straipsnis, taip. Vat, senas sąskaitas Lenkai suvidinė ir kapinėse. Nu, tai didžiausias džiaugsmas mūsų nacionalistams ir žinoma skausmas Lenkijos lietuviams. Gerai, dabar paaiškinkit, ką vietam reikalas yra, kad centrinė valdžia ar vietos valdžia negali išspręsti kažkokių problemų Lietuvos? Čia yra Lenkijos problemos. Lenkijos problemos ir tam tikrų žmonių Lenkijoje, konkrečiai tame krašte, čia kalba apie Berznikų kapinės, reiškia tam tikrų žmonių ir man labai liūdna, tam tikrų kunigų atitinkamas antilietuviškas nusistatymas. Toks įspūdis, kad tas yra genuose ir eina kažkur tai nuo 17-18 amžiaus. Bet ko tai konkrečiai pasireiškia? O tai pasireiškia, yra tenai lietuvių savanorių kapai, gražiai sutvarkyti, kuklus paminklas pastatytas. O po to atsirado kryžius atitinkamas antilietuviškas, didžiulis akmuo su atitinkamais užrašais, visiškai kita tema. Kaip gali būti kryžius antilietuviškas? Nu, su, aš turiu galvoj užrašą. Ant kryžiaus. Taip, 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 kas užrašyta ir reiškia ant to akmeninio paminklo. Ir paskui atsiranda, reiškia, va, tai tie akmenys, jie pastatyti būtent Berznikuose todėl, kadangi negalima pagerbti žuvusių kapų, čia daugiausia minimos baltarusiškos vietovės, bet ir Druskininkai paminėti. Lenkiškų kapų yra pakankamai, visų pirma, Vilniuje. Tai va dabar kas būtų, jeigu lietuviai imtų ir šalia pastatytų tokį pat akmenį, kaip kad Berznikus, kaip tas atrodytų. Arba jeigu, kadangi Pilsudskis yra už tvoros, o kapinės tai lietuviškos, arba Lietuvos valdžios žinioj. Tai va čia už tos sienos netolėsi už kelių metrų surašyti tai, ką lietuviai galvoja apie Pilsudskį. Tarp to, ką ir kai kurie lenkai galvoja apie Pilsudskį kaip antidemokratą. Aš manau, kad jūs neduoda čia pasiūlymo kažkokį. Ne, aš neduodu pasiūlymo, aš tik sakau, kas galėtų būti. Kas galėtų būti, būti jeigu būtų. Taip, taip. Taip, kam tas reikalinga? Lietuvos valdžia turėtų reaguoti. Dabar kokios reakcijos jūs laukite, manot, kad reiktų dabar? Ne, tam tikra reakcija yra ir čia laikraštyje tas viskas yra aprašyta, bet čia aš tikiuosi, kad turėtų veikti ir civilinė valdžia ir dvasiškoji valdžia, vis dėlto turi būti tam tikras supratimas. O tai kai kurie lietuviai galvoja, kad tam tikros dalies Lenkų genuose yra tas antilietuviškumas, kuris eina nuo senų laikų. Juk net pamaldų lietuvių kalba nebuvo, kol neatsirado garbingas jis popiežius Jonas Paulius II. O iš kitos pusės manoma, kad kažkokie genai yra pas lietuvius, kurie nemėgsta, nu, antilenkiški genai. Nu, suprantama, kad mažesnė tauta didesnės tautos nuskriaus negali, o atvirkščiai. Tai geriau jau šito nenagrinėkim, o ieškosim to, kas mus jungia, kas mus gali suartinti, o mes turim daug kapitalinių klausimų, kuriuos turim kartu spręsti. Ir pavyzdžiui, Europos, kokie tai? Nu, Europos Sąjungoje visų pirma, ir palyginus, aš sakyčiau, kad o sprendžiam mūsų veikimą, kartu, ar ten irgi žinoma, yra? Tai gerai, Baltika, jau. Juda. Tačiau reikia pasidžiaugti. Va čia va tokių dalykų reikia daugiau ir šitie dalykai turi būti svarbiausia, jie turi būti propaguojami, apie juos turi būti kalbama ir turi būti daroma kuo greičiau. Tai va tas mus sujungs ir tiesioginė žodžio prasme. Ir tie tokie dalykai, kurie yra aprašomi dar šiandien spaudoje, nesutrukdys tiems projektams esminiems. Ne, nemanau, ne. nemanau, nors tai viskas gerai, kartais iš Lenkijos buvo grasinimų, kad jeigu jūs ten to nedaro, tai mes tada neturim entuziazmo daryti kitus dalykus. Oficialių nebuvo grasinimų, gal nu, čia tik kodėl? Tai spaudatė prašė. Iš labai šaukštų veikėjų pusės buvo. Iš kokių pavyzdžiui? Aš va čia tas, kuris patylės. Lietuvoje betvarkė rašo Rimvydas Valatka, savo komentare cituodamas vidaus reikalų ministrą Barakauską. O kaip jums atrodo iš šono trupučiuką? Visko yra ir betvarkės, ir yra siekiama tvarkos, bet ne viskas iš karto. Valatka dar taip, rašo, sakoma, kad nesrazu Maskva strojilas. Dar prieš dešimtmetį į politiką dauguma eidavo tam, kad ką nors pakeistų į gerą, į blogą, šiaip ką nors sugadinti, rašo Valatka, o dabar į politiką eina tik būti.
ketverius metus, po to dar tiek pat ir dar tiek pat. Čia jis perdeda. Jo stilius yra atitinkamas, žinomas, per daugelį metų susiformavęs ir jis kerta iš peties. Jis užkabina, bet teisingai kerta, ne? Jis užkabina iš tikrųjų teisingus dalykus ir tokių žmonių yra, bet sakyt, kad va, tada tai buvo nuostabu, arba aukščiausioj taryboj, kai mes su juo abu kartu dirbom, buvo nuostabu, nu tikrai taip nebuvo. Nes jeigu jau kalbės... Bet buvo geriau negu dabar, kaip jums, vis tiek jūs galit palyginti? Matot, kokį klausimą imsim? Jeigu kalbėsim apie nesusikalbėjimą, apie ginčius, ar akių draskimą ir net antausius, tai visas šitas buvo kaip tik aukščiausioje taryboje. Antausių dabar tikrai nėra jau, bent aš negirdėjau. Tai reiškia, taip, tai jau, reiškia geriau. Pažanga yra šiokia tokia. O dėl to, kad einama į politiką pasidaryt biznį, tai ką, sakysim, Lenkijoje šito nėra. O Vidas Gedvilas geras Seimo pirmininkas, kaip jūs vertinat, kaip buvęs ilgalaikis spets? Kiek jisai dirba, jisai iš tikro stengiasi ir matosi, kad patyrimo įgyja ir vadovauja. O Gapšys, kaip pirmas vicepirmininkas, jūs ilgai buvot irgi pirmojo vicepirmininko? Aš visko buvau, bet matot, aš dabar neturiu tiek laiko, kad galėčiau konkrečiai vertinti kiekvieną, kaip jis veda posėdį, kaip jisai elgiasi, arba kaip darome kai kurie kiti sprendimai, bet galiu pasakyti nuo širdžiai, kad kartais, jeigu aš esu Seime ir stebiu Seimo posėdį ir kažkas ne taip, aš iškart skambinu kam nors. Dažnai skambinat Gedvilui? Ne. O Gapšį? Ir jam ne, aš skambinu saviems. Kirkilui, reiškia Kirkilui savo skambinat? Ne. Jis irgi vicepirmininkas? Visi stengiasi, visi padaro, sakysim, tarp tų Jaroslavas Narkevičius visai neblogai veda. Turiu pasakyti, va čia, kad būtų aišku, jog aš esu objektyvus. Va, o šiaip, žinot, kadangi pradžia, vis tiek pirmieji metai, tai čia jo, nėra daug... Jo, pirmieji metai jau beveik praėjo. Nu, kur praėjo? Yra, nu, beveik jau, nu, kiek ten liko? Tai, betgi, palaukit, valdžia buvo formuojama etapais. O ne iš karto atsirado visi ir buvo visokių kitokių problemų. Tai man, kad čia vis dar pradžia jau. Aš čia noriu principinį dalyką pasakyti, dėl ko, sakysim, mūsų socialdemokratus kritikuoja, nors mes esam tik tai koalicijos dalis, žinoma, svarbiausia dalis, bet dalis. Kad va štai tas nepadaryta, tas nepadaryta. Maždaug per vienerius metus, nepilnus dar metus, o jeigu imsim vyriausybę, tai jo labiau, jei gruodžio mėnesį bus tik tai metai. Kad reiškia, vyriausybė per metus turi padaryti tai, kas pažadėta padaryti per ketverius metus, nu, yra nekorektiška. Nu, bet nors kažkokia pradžia turi būti. A, tai nes... pradžios yra pakankamai. Va, prašau, pats geriausias pavyzdys, kuris jau labiau ir tarptautinis, yra Rail Baltica prie mūsų, vis dėlto pajudėjo pagaliau. Bet Lietuvos... Ir mums pavyko susitarti. Ir taip pat ir kai kurie socialiniai klausimai sprendžiami, ir ūkiniai reikalai. Nu, jau ūkiniai reikalai, bet socialiniai prieš dar būdami opozicijoje ir per rinkiminę kampaniją daug kalbėjo apie... progresinius mokesčius, piktinosi, kad... Ja, jie darbo tvarkė, va čia yra turtas kaip... Turtas valstybėje per mažai perskirstamas, kad yra atotrūkis tarp... Tai va dabar realiai kalbama apie nekilnojamojo turto, reiškia, taip sakant, apie mokesčius turtingiesiems. Ir galimas daiktas, kad kai kurie dalykai atsiras artimiausių metų. Ir apie progresinius taip pat kalbama, bet jie turi būti sudėlioti į tam tikrą sistemą. Kas eina pirmą, kas eina vėliau ir ką darom taip, ką darom kitaip. Kad būtų sistema, o ne vienas ar kitas garsus lozungas, kurį mes turim realizuoti. Bet per šitos metus... Nesumažėjo atotrūkis tarp daugiausiai ir mažiausiai uždirbančių, nesumažėjo ir skurdas. Tai yra labai skaudus dalykas. Ir nedarbas nesumažėjo. Ir visos tos problemos yra, bet ir stengiamasi šitą padaryti, nesakysim, jeigu vėl tą, paminėsim Rail Baltica, jeigu tas dalykas paidėjo, iškart yra įdarbinami šimtai žmonių. Taip, ir grandinė reakcija prasideda. Taip, geras. Be abejo, kadangi yra visos papildomos įmonės. Gerai, o ar tiesa, kad Butkevičius jau patiria savo partijos spaudimą eiti į prezidentus? Aš jo nespaudžiu, man atrodo, ir kad kai kurie kiti nespaudžia, bet gal kas nors ir spaudžia, kadangi vis dėlto pagal reitingus jis yra antrasis ir jo reitingas kyla. Kodėl jis... Partijos kyla, nes jeigu matėt paskutinės apklausos, tai mes va taip va viršuje mūsų tą liniją, o visų kitų linijų tai gerai, tai, bet vis tiek reikia, negalima taipgi dėlsti iki begalybės. Tai... O kodėlgi ne? O kiek galima dar rinkimai, prezidentų rinkimai kada? Pavasarį. Pavasarį. Tai mes turim masę laiko. Mėnesį prieš rinkimus? Ne, aš manau, kad metų pabaigoj, kitų metų pradžioj. Galutinis apsisprendimas.
Aha, jūs bijot, kad bus didės priešpriešą tarp prezidentės ir premjerų, jeigu bus oficialiai paskelbtas kaip kandidatas? Aš manau, kad čia bendras yra, juk puolimas yra prieš mūsų arba prieš kai kurios mūsų veikėjus, tai prieš kandidatą be abejo bus dvigubas puolimas, o vis tiek reikia dirbti kasdienius darbus. Ir tų darbų labai daug. Jeigu sako, dvigubas, o dabar yra toksai, vis tiek yra puolimas, manot, iš prezidentės pusės? Aš apie prezidentės puolimą nekalbu. Man atrodo, kad jinai dėsto savo nuomonę, o jeigu ta nuomonė kam nors iš mūsų nepatinka, tai tada yra pasakoma ir paaiškinama ir yra normalus dialogas tarp valstybės vadovės ir vienos iš valdančiųjų partijų. Čia yra normalu jūsų manimo. Čia... Nu, aš manau, kad kiekvienas... Galėtų būti geriau? Kiekvienas veikia pagal savo charakterį. Aš sakykim, galbūt daryčiau kitaip, bet jeigu man kas nepatinka, aš irgi sakyčiau. Ir aš senais laikais sakydavau, ir aš Brazauskui sakydavau. Tai kas jums nepatinka, prezidentė? Bet aš niekad šito neaiškinau per radiją televiziją, va, kur buvo skirtumas. Aha, tai nepasakysit, kas jums nepatinka, ateis laikas, pasišnekėsim, mes ne pirmą kartą, ne paskutinį susitinkam. Dar laikas ateis, sako, dabar, žinoma, o kol kas nenorit. Turim. Ateis laikas, bus kritiškai, ir vaikas. Kažkaip ne, aišku. Gerai, ačiū jums labai už pokalbį, ačiū už atvykimą. Iš antro karto pavyko. Do widzenia. Do widzenia. Dziękuję bardzo. Naszym gościem był dzisiaj Czesław Syrszena, socjaldemokrata i był długoletni przewodniczący Sejmu i poseł na Sejmu.